Čia dvokas, lyg būtų žmogus miręs. Nukrito ir aprikėte? Nu. Pasiuntė mane, na. Good morning. Kai taip nukritot? Gerėt vakar, kas buvo? Nekritinėkit čia, gazdinu čia buvo. Ką, good morning, sveiki. Sveiki atvykę į 6 dalį. Dabar yra 16 diena ir mes prabūdom parke. Sušikti, bet svarbu vėjas mūsų niekur neišnešioja. Tai tas bus smagiausias. Žodžiu, kaip nebūtų rytas, jeigu neprasidėtų su problemom. Turiu mažai elektros, bet čia turbūt ne bėda. Įsisuktume kelias dienas. Mes išvarom iš vis, kur kelias dienas jokios civilizacijos nebus. Ir maistą pasiruošim. Esam pasiruošę maistą. Kaip ir elektros irgi išsiversim. Tik dabar viena bėda, mano telefono lizdas. Dulkių ten prisirinko ant tiek šudeliukų, kad jau visai nebesikrauna. Ir dabar varom, bandysim į taisyklą. Žiūrėsim, kokias galimybės mūsų yra. Sutvarkė, viskas puiku. Teko pravalyti tą lizdą. Dulkių prisirinkė per 1,5 metų. Ir toliau skuodžiam. Skriejam kelią. Šiandien esam nusižiūrėję tokį kelią nuo Folonika iki Albinija. 71 km nuo memgojimo vietos iki Albinijos centro. Miesteliukas mažiukas toksai. Laukia tik 200 pakilimų, 200 metrų. Žiūrėsim, kaip seksis. Pradėjom 9 val. Ryto. Tikėkime, užbaigsim prieš tamsą. Na ir šį video turim rėmėją. Noriu labai padėkoti narka.lt. Tai yra internetinis žaidimas su daug įspūdingais veiklom, visą kitą. Tai užeikit, pasižiūrėkit. Nuoroda yra aprašyme. Nuvarėm 11 km per valandą su biškiu. Dabar čia kylam į kalną ir pristojom papusryčiauti. Valgysim makaronus paruoštis jau. Išvarysim kelią, kad energijos būtų kuo daugiau. Neužteko makaronų, tai dar iš tų paskėpsim vieną pakik. Ne. Mano dviračiai atėjo turbūt pabaiga. Matėsi iš šono koks pokytis? Ar ne? Ta, aš Nežinau, nepamačiau. atsėdus iš viso ne, taip juokinga atrodo. Žodžiu, kame esmė, kas buvo. Važiavom, mes žaidžiam čia žaidimą, atspėk mano gyvūną. Važiuovom, draugas parašė žinutę, žiūriu į tą ragelį, bandau susikaupčiuti, žiūriu. Bum! Tiesiai. Tipo net nebuvo, kad praslydo. Ne, O buvo, tai va. Tai va, tiesiai, pakilo visas galas, aš irgi taip pakilau ir tada susileidau. Ratas įlindo į vidų, žodžiu. Priekinis. Bandžiau pavažiuoti. Važiuoja, bet žiauriai sunkiai. Taip va, kaip ir nieks netrukdo, atrodo. Bet kažkada galas ateis. O čia jis visas kreivas netgi. Pažiūrėkit. Kas kreivas? Ratas? Šitas visas A, kreivas. šitas taip pizdu, čia ir nuim galim nuplėkti. Bet visas šitas, man rodos, palinko ir dabar yra daug arčiau rėmų.
Aš noriu pasižiūrėti filmuotą medžiagą, kai mes rašėm. Mumis jis yra toks pat kaip pas Atiliją dviratis ir Rėmas tas pats. Tik tai pas ją šitą nuėmė mes. Tai nėra šito. Tai tarpas pas ją tai va, gal toks va yra. Oi, toks va gal yra. O su ta blėka būtų toksai gal. Bet iš tikrųjų šitas va pats, manau, palinko. Arba čia, nežinau, gal kažkas tai. Nu toks. Jis turėtų būti tiesus, jei neklysta. Ok, matosi, kad čia kažkas. Bet nieko, vis tiek bandysim mint taip. Žiūrėsim, jeigu šiandien laikys, tai nieko ir net nedarysim. Taip juokingai šitą. Jis būtų minutė, aš važiuoju, atsisukai ir dar toks, bet taip tiesiai, apskaičiavę viską, ten lygiai, va tai va, ir į tą visą bum, aš tik atsisuka, žiūrė, Airdas ori jau pakilęs. Kiek juoka negaliu. Gerai iš tikrųjų, kad tiesiai stulpa, nes jei būčiau su koja atsitrenkęs būtų daug labiau skaudėję. Tai tiesiai į tą stulpą, mes tais Airdu veidžiam kalbų. Aš jau galvoju, kokį ten klausimą Airdas užduot, koks ten gyvūnas. Atsisuka, Airdas skrenda jau. Gerai? Tų kalnų yra jūra, bet ten yra nacionalinis parkas, tai beapsiai mums rodo pro šičia varį. Beliko 32 kilometrai. Kaip ir minėjau, darysim streamą kiekvieną dieną iki 50 000 subscriberių, tai vakar dar darėm. Tai vėl buvo, kurie bombino. Pas Atiliją dabar daugiau mergaičių matau prieėjo, tai čia tokia jau kaip ir konkurencija gaunasi. Dabar merginos prieš vyrus, pas mane rašosi vyrai, pas Atiliją merginos. Nežinau toks. Gerai atrodo. Pas mane 4, pas Atiliją 3. Užsipilno. Jau mums su Atilija vaidenasi. Važiuojam, atrodo važiuojam nuo kalno, bet kažko tai sunkiau mint, blemba. Nu, suminam. Pasižiūrim atgal nuo kalno, tipo į kalną atrodo kilo. Taip atrodo, grinai, nuo kalno iš tiesų į kalną variau. Taip, kažkokia optinė iliuzija čia. Jaučiu ne pirmą kartą mūsų apipisinė. Likusį kelią dabar padavė mums per autostradą. 10 km beliko. Tai žiūrėsim, kaip čia bus. Ir mano patys prašo valgyti jau lenda pirštai. Kapam lazaniją. Žodžiu, išsirinkom tokią vietą, čia laukuose, tokie labai nieko gero laukai, bet čia mums pakeliui. Ir dar ištiko tokia nelaimė. Palikom, kas nežino, turim 2 šuniukus, vieną Belą ir kitą Džerį. Ir Džerį ištiko nelaimė. Tėvas minutį paliko jos ten prie namų, išėjo greit striukės pasiimti pasivedžiojimui. Ir Džeris iš kiemo išbėgo ir kažkas tai nutiko, arba jisai pabėgo, arba jį pavogė, arba jį mašinomis, nes yra buferio likučiai lygiai prie Ankalcės, bet čia nežinia ar nuo dabar, ar nuo seniai. Tai čia buvom dar daug kartų sustoję, bandė visai į tos kaišiadorių grupės dėti, nu žodžiu.
Nu, bet nepaisant to, visai nieko lazanė. Tokia košė gavosi, bet nieko. Šaldytų, ką noriu. Good morning. Atsikėlėm patraukalį vietai. Negaliu patikėti vis dar, kad mumis sušyko. Bet palapinį vis tiek planuojam keis greitų metų, tai šito marmalo nematysit. Bet vis tiek reikėtų ją nusivalyti čia. Pasilikti ją norisi vis tiek. Vakar abudu su Otilė labai buvom prastos nuotaikas, tai net nieko nefilmavom. Kursinimo momentas buvo ir streamas labai išsinaitėjęs, tai mes labai trumputį tokią padarėm, kad tiesiog pažadą laikyti. Jo. Šiandien. Bet viskas gerai, naktį Dievas paskambino, prikėlėm mumis. Grįžo šuniukas mūsų sulaužyto koją, bet svarbu, viskas gerai. Tai ves pas veterinarį šiandien sakė ir viskas bus gerai. Ta proga, kad net dingo ir grįžo Džeris, tai net Džeris su Bela pasitį Lovytį šiandien mėgojo visą naktį. Tai tėtis sako, net pats sako, verkiu, žiūriu postą, kurį kėlėm Instagram'e, sako, net verkiu, kiek, sako, baisu ir sako, bijau, sako, kad kažkas blogo būtų nutikę. Bet sako, kai grįžo, sako, taip gerą ant širdis padarė. Tai iš tos laimės visiems skambinėja, sako, grįžo, Džeris grįžo. Jo, šiandien labai bloga diena nusimato. Labai vėjuota, dabar tai ir šalta, kai vėjas papučia. Bet taip tai laipsniai yra normaliai taip. Šiandien neplanuosim daug numint, bet mums reikia būtinai numint, kur bent kažkas powerbankus įsidėtų kraut. Nes saulės nebus šiandien, tai Все, apsipakavom ir jau Otilė nusirengė ir važiuoja. Mato šūdinas kelias, autostrada, greičiausiai daugiausiai bus važiuoti. Labai nesmagu autostradai važiuoti. Vėjas nežmoniškas. Nežinau, kaip mums čia gausis mint prieš vėją. Dar plius į autostradą lendam. Pizdėt, žodžiu. Pizdėt, blėt! Kas čia darosi? Žiauri negerai čia taip važiuoti. Vietos beveik nėra, kur, žodžiu, negalima taip daryti, bet nėra jokių kitų kelių. Nervuoja. Reikės rato važiuoti dvigubai, kad daugiau būtų kelio pakilimų pizdų, bet nes čia taip tai žiauri negerai. Su policija gali būti problemų. Reikia kažkaip mint dabar iš čia. Visai turim, yra dviejų juostų greitkelius. Mes galim sakyti, vienos pusę užima. Blet. Jokinga, ne jokinga, bet va, geriausias kelias į nenori autostradą. Į kažkieno teritoriją turėjome važiuoti. O iki gražu. Žodžiu, bairis, ne bairis, va taip turėsim varyti. Žiauriai bus sunku, nuvarysim gal per dieną 10 km, bet svarbu gyvi. Čia dar to bičių, kodėl čia putos. Užkrėtė korona. Dar medužių tokių radom. Mažytės tokias, bet vėlesnės dar nematė tokių. Airdas dabar nusiims kuprinę ir ant pačių užsidės, kad kažkai lengviau būtų stumtis. Nes realiai žiauri sunku. Na, kaip gražiai atrodo kalnai visi. Vėjas tai nežmoniškas, ta prasme. Kaip šitą dviratį dar stumtis per tokį vėją ir dar paplūdimiu. Dar baisiau negu kalnai, ta prasme. Baisu. Čia tai baisiai užstrigom. Žodžiu, nes čia šitais. Pažiūrėkite, kas čia darosi. Nebepraeisi jau taip paprastai. Ir dabar niekaip nerandam, kaip išlysti iš čia. Arba, nežinau, ne. Airdas sako, aš niekada neprakaituoju. Pažiūrėkit, kaip Airdas visas šlapės, sako.
Jau toks kelias 100 kart geriau. 100 kart geriau, bent minta eina. Ne, Deividai. Ir Vycka. Nepaisant to, kad čia labai chujovi keliai, dar vėjas toks nežmoniškas čia pučia. Jau pabiškai kažkur atvarom. Ačiū Dievui, nes vandens jau nebeturim porą kilometrų. O tai troškina. Burna visai išdžiūs. Ten savo reik vandens. Žodžiu, per kelias valandas čia pavyko nuvykti kokią 10 kilometrų. Atvykom į miestelį nedidelį. Nusipirkau krepšelį, dabar prisitvirtinsiu, nes pas mane labai neproporcingai paskirstytas svoris. Čia labai daug elektronikos ir noriu čia į priekį kažkaip susidėti. Aišku, reikės dar sumastyti, kaip kad būtų neperslampama, nekristų, nešukinėtų. Dabar čia tą ir padarys. Susateškim, prisitempsiu ir gerai čia bus. Taip maždaug pažiūrėjau, kad seibysiu. 7 eurus kainavo, škiniečių. Po tuzinas ateškiu, atrodo maždaug kažkas taip. Laika tvirčiau negu pats dviratis laikas. Neįmanoma mint. Neina išstovėti. Žiūrėkit, kokia pikta dabar Otilija bus. Išsižiūrės tai dėl katai. Kas yra? Šio, atvažiavam. Žodžiu, dabar čia su Otilija biškį bėgiojam ir visą miestą dabar jau sutemo. Po 5 vyram. Atsirado rėmėjas vienas ant YouTube ir TikToką, tai biškį galėjom sau leisti adeliuką nusipirkti, Otilijai pipsikas zyzė. Zyzė visą laiką to, nori skambučio, nes aš turiu skambutį, tai vai tokį nupirkau klauno. Alio. Planas dabar varom susirasim kokią vietą ir miegot. Streamą, aišku, dar padarysim. Kaip ir pažadėjom kiekvieną dieną iki 5 štukų. Tai kas norite iš tikrųjų streamus matyti ir papulti streamus ant videkų, tai įsijunkit notificationus, varpelį. Smagus nukrito. Vai. Nukrito ir aprikėte? Nu. Pasiuntė mane, na. Nahai. Karučią, žmogus važiavo. Čia ne pra mumis važiavo. Čia važiavo, taip iš gatvės važiavo. Bum, į tą mašiną atsitrinkė. Tada bum, ant žemės įtisė, Otilija pribėgo, viskas gerai. Ir te kažką jau žiūri per tai. Normaliai. Pagaliau susiradom vietą, kol dar susiradom viską, bet žodžiu, atėjom kažkokius laukus, Bernardas pučia čiužinį, bandau sudėliot lempą, kažkas sunkiai gaunas, bet žodžiu, pabiškutuką.
ruošiamės jau gult. Dar turim jogurto, dar pavalgysim. Taip, Airti. Žodžiu, ką tik baigėm streamą, jau pabiškį ruošimės miegot. Labai smagus streamas, iš tikrųjų buvo labai jūsų daug, labai daug palaikymo. Smagu, kad atsiranda daug gerų žmonių. Pasitulė prisidėjo viena merga, Aušra, o pas mane gal 3 ar 4 bakų ir dabar pamiršau. Laimim vyrai. Visiškai nelinksma. Dabar konkuruojam su Atilijo mergaitis prieš. Kas svarbiausia, pats sumastė, nes pats žinojo, kad laimės. Ne, jinai sumastė. Tu sumastėjai. Jinai sumastė, užmetė. Ką aš sumašiau? Tai buvo, kad Atilija užmetė idėją, aš toks, rimtai konkurenciją galim padaryti. Nesakiau taip. Ne, sakai, tai čia bus merginos prieš bachūrus. Aš tik sakau, tokią konkurenciją galim padaryti. Dar prie babajų tų buvom kebabų. Nes tu pasakai, pas tai rašom panelę, sakau, oi, tai čia sakau mergos prieš vaikinus. Bet tu sumastai, kad taip ant mano dviračio panelės ant tavo vyro. Tai taip, nes tu panelė, bet aš negalvojau, žinai, taip, bet tu dar pabrėžys taip. Ne, taip. Nu, žodžiu. Laban. Ai, dar pas mus labai mažai procentų, tai gali būti, kad rytoj iš ryto negalėsim nieko nufilmuoti. Bet ačiū jums, kurie žiūri. Tikrai labai širdies ačiū. Bet tu, kurie žiūri, nepaspaudži subscribe dar. Kaip dabar kalbėsim? Kaip dabar šnekėsim iš čia? Jau geriau paspaudži. Mes darom tripą iki 5 štukų. O tu dar nepaspaudži subscribe mygtuką? Gėda. Pelėda. Nu nieko, dabar mėgosim su tokia mintim, kuriais nepaspaudži. Nieko tam. Gerai, labai. Ką, labas rytas. Atgavom telefoną. Atvarėm į pizzeriją, kur palikom powerbanką, tai biškį pasikrovėm, pietus pasiėmėm, pusryčių. Pasiimsim, laukiam, kol atsidarys likusios parduotuvės, pasiimsim likusius powerbankus ir trauksim kelią. Išminam iš miesto, kurie mėgoja. Žodžiu, košmariški kalnai. Tilė sako, jau motivacijos nebeturi ir iki važiuoti. Žodžiu, gal biškį tempą apmažinsim. Sudėsiu šortus. Nežinau. Nu, kalnai žudikai čia tokie, žudo kojas. Neverti, taigi viskas gerai. Nu, baigti. Tu dar kai sakai, kad labagas išviso. Bet tik kilus į kalną, o kokie gražus vaizdai pasitinka. Aišku, nelabai yra tokio kraštovaizdžio gražu. O toks to vaizdas pasitinka mums. Ir toks piktas atilimbas. Mama šitą. Ai. Gordo. Eik tu, nu. Čia tiek metų apleista. Čia žinau, kad įlėjo pavangiau ir nėra buvę. Čia, karočiui,
Belia koks sluoksnis prišiktas yra balandžių. Tačiau žiauriai daug metų apleisti. Ir aš kai lipau sieną, tenai kraštas sienos jau birė. Ačiū. Aš tau sakau, kad čia belenk kiek metų šitas pastatas apleistas. Jisai net pastatytas iš tų akmenų tipo. Kažkas nepasivargino čia pačioj uždėt tuos užmūrint. Čia dvokas, lyg būtų žmogus miręs. Gal pirmam aukšte ir yra? Eik tu nahai. Dviratį radau. Kriauklę radau. Toks mariuko dviratis labiau panašu. Čia tą mūrą tai jaučiu išspirčiau. Bliam. O tai tu dabar antram aukšte ar jau pirmam aukšte? Pirmam. Balandžiukas, nebijok manis. Klebas. Norėčiau tenai pro duris eiti. Nesupyktum. Jo, skrisk. Eik nahui. Ate. Airidai? Jo. Klausau. Okei, negaldink manęs taip. Net neįsivaizduoju, kas čia buvo prieš daug metų. Nepavojinga čia visą žiūrį. Dviračiai tenai. O čia taip, kad parodyti maždaug kokią čia sluoksnę. Įsivaizduokit, kiek čia prišikta. Kiek metų. Man šito lipau krašto, kur atitrūkė. Ai, tai pusį dar sakė, ne? Jo, ten irgi yra. Jeigu šokčiau į medį. Okei, palaukai. Eik tu, na. Eik tu, namas. Ką daryt? Aukštis koksai. Eik tu nachui, kaip baisu, aš negaliu. Atsargiai, meilė, labai prašau, atsargiai.
Eik, tu. Tu durns. Ai, čia jau pabišė. Nu, toks didokas, sakyčiau. Stukačius prigautas. Ką darysi, mamai pasakysi? Nebūk ožys. Niu. Galėsim dažniau iš tikrųjų tokius pastus aplangi. Gal biškį rimtesnių rasim pakeliai. Ties moterin. Koks fain. Mergaitė spėja ir pachūras. Aš tai sakau, kad mergaitė. Lankstiena atrodo. Nebijok mūšį. Už ausų čiumbam. Nors ir nėra labai didelis vėjas kaip vakar, bet vis tiek sunku mintis be sustojimo mumis taip stabdo. Vėliau kažkokį miestą pasiekėm. Dirbam. Nedaug liko. Dar. Nestojam, stoja tik Mariukas. Žinau, ar gerai rodyti tokius dalykus. Bet jau čia reikia viską. Visas pusės parodyti čia aš kelionę. Atilė žodžiu pratrūko jau. Oi. Kaip jauties? Turbūt pats nesmagiausias kelias, kai tenka per greitkelius. Ir to, kai duoda fūrą čia prie pat mūsų, tai net atgal paduoda. Jau ir ant pačio galo, kaip visada, duoda tokį legendinį keliuką. Kad būtų ką veikti, nenobodžiautume. Beliko 4 km. Kaip ir per daug skustis nenori. Toks užbaigimo kelias. Windows XP. Na, šio mūsų miestas atvarė, kaip ir tikslas buvo. Jo pavadinimas yra Šito miesto pavadinimas Montalto di Castro. O taip. Все, baigėsi jėgos pusant. Tiek pavargus, kad nebeišvaldau aš tą dviratį. Ok, varom į vietą. Nu, tokią čia vietą susiradom. Nežinom, gerai čia bus iš tikrųjų. Čia ir dėsim palapinę. Labai pavargę, net nesinori kažkur dar važiuoti. Aitili. Kas buvo? Aš laiminga dabar. Nu, atvykom pagaliau. Nu, vienas sunkiausių dienų buvo. Nuvažiavom 45 km. Važiavom iš parašysiu čia miestą į Monterene di Castro. Tai čia aš sugebu. Kas? Iš šūdai lipau. Nepaguluoju. Tai jau nežinau, kelintą kartą šūdai limp. Gerai, aš palapinės kleis. Dar su Atiliu išsimaudėm. Ir dar po vakar streamo neužrašiau žmonių. Su Atiliu čia vyksta ta konkurencija.
Bet man rodos, bachūrai laimi 6-4. Tai toj va dabar varau surašyti. Mano kainas čia kažkur yra. Nematei? Prisijungia Dula ir Dovydas. Tai iš viso yra mūsų 6, 2 Vytautai, Salvijus, Dula, Deividas ir Dovydas. Tilija, Roberta, Aušra, Bernadeta ir pavakar užsidėjo dar Aušra. Pribombė. Bet žodžiu, esmė tokia, kadangi merginų visą laiką mažiau negu vyrų, daneiterių. Tai jeigu kažkoks vyras, berniukas norėtų man padėti, tai gali parašyti, aš noriu būti pas Atiliją ant dviračio. Ir viskas. Nes aš pralaimėsiu, o nenoriu eit maudytis Nuoga jūra. Čia nesakiau ant kameros, bet mes susilažinom su Atilija, kas pas ką iššūkio gale mažiausiai vardų, tas varo maudytis į jūrą nuogas. Bet čia matau dabar publik jau yra tas šitą užduotis, tai. Aš pražinau. Pražinau. Tai ką dabar? Apsipakuojam, varom palapinę, pasikuriam streamą. Gal dar iš streamo kokių pairiukų paimsim. Taip. Man kojas skauda. Dėkui.